שביל זה, נה? там там ארגיתי ושביל זה, זה סקפות. Ну и что они там? Я там, на месте. Viskas užėmė visą. No. Bobėts jau padaręs, jau iš karto. Tolėlė čia stovo, labą nesimano, ne? Dar neteina, ne? Jinai tą manam klubę šoka, ten jau sakytų.
ir viskas, jau senelis laukia, jaudinasi. O jinai jau ten padarysi stabunėtsą.
Mes dabar prisimenu, kaip segiu. Prisimenu, kaip čia egiu atsidriukų švaistėmės, tai nepamėna, tai ilgesnė gal buvo. Ne, tavo ilgesnė. Ne, mes pamėnu, čia buvo matyje, ar nieko, atgal nieko pasakyti kažkui. Ten bus kitiems prisėdo per vidurį.
nieko tai padarė. Mėnulį norėjo. Jaučiu.